Labą dieną. Tai šiandien toliau laistau kasą. Ryte pasižiūrėjau tą vožtuvą, dar ten kraną man sakė pasižiūrėti. Tai pasižiūrėjau ir tą kraną, bet nieko problemos neradau. Tai dabar pasibaigiau rapsą, žiūrėsiu kaip bus kviečiuose, nes bus laistoma mažesnė norma. Tai žiūrėsiu kaip tenai bus. Ryte dar susipylėm į kasinę bačką tiesulfatą, jau pasirašėm, kai kasą atveš, tai iškart kasą atveš. Šiek tiek su sirpliu prasimaišysim ir galimės važiuoti toliau, liet kviečių. Dar purkštuvai ryte buvo užgribavęs palidovas, tai teko palaukti gal iki 20 minučių, kol pasigavo palidovą. Čia blemba nervuoja, tas Miulerio navigacija ar kokia jinai, tai kartais būna problemų su ją. Bet nu ką padarysi. Ir dar šiek tiek nervuoja tai, kad Porsche sijos eina iki kabinos ir apsitaška langai, ir ne tik langai, ir visas įlipimas, tai viskas limpa. Ryte nusiploviau, langus nusivaliau, bet dabar kokie 2 suskleidimai buvo ir jau langas aptaškytas normaliai, tai pavažiuoji per dulkes, aplimpa, per dieną nieko nebesimato per to šoninius langus. Mėžiam dabar 140, duodu kasą, važiuoju jau normaliu greičiu, tai sparčiai viskas vyksta, viskas gerai, slėgi laiko, tai kaip ir tvarkoja, gal ir mačia tas vožtuvo išplovimas. Ne per seniausiai biškį palyja, tai sudrėkino žemę, tai dabar super, jokio išgaravimo. Vyrai pabaigė barstyti mėšlą, tėvukas su Kyravu užlekšiavo, tai su mėšlu kaip ir tvarka tam kartui, bet dar turbūt atsivešim šiek tiek, nes pritrūko tam laukui. Tai atsivešim, pasibaigsim tą lauką ir tada reikės pravažiuoti su giluminiu greičiausiai, nes barstant mėšlą vis tiek žemė susimina, tai prasivažiuosim su giluminiu, tada žiūrėsim kokia bus situacija ir žiūrėsim, dar reiks su ko nors važiuoti ar nereiks prieš kukurūzų sėją. Laistant kviečius galiu pasakyti, kad iškart jaučiasi, kad šiek tiek yra drėgniau. Ne tai, kad drėgniau, bet vėžas nėra susispaudę, nes rapsą tai iš rudens kelis kartus teko purkšti tiek nuo pabirų, tai trumpinimas, tai maitinimas, tai buvo keli purškimai, tai vėžas jau susiminė yra, o kviečiuose nebuvo purkšta. Buvo iš tikrųjų herbicidas vieną kartą pravažiuotas, bet nesusiminė taip vėžas kaip rapse, tai vietom yra šlapė. Rapse važiuoja, atrodo bala, bet vėžas laiko, tai jokių provežų neįsipjovė. O kviečiuose vietom biški prasimina. Ir iš tikrųjų purkštuvo svoris visas gaunasi gale, nes Porsche bačka yra gale, tai svoris tenka galinį ašį. Ir gaunasi, kad piestų purkštuvas važiuoja, tai irgi toks minusėlis yra. Įskleidinėjant purkštuvą pastebėjau, kad kažkaip lėtai įskleidinėja, tai trūko šlanga išskleidimo hidraulio. Čia apvarė viską tepalais, tai reik žiūrėtis. Buvo man va šita liktai šlanga trūkus. Rytoj reikės žiūrėtis, nuvažiuoti persispaust ir viskas bus tvarkoj. Nes buvo anos pusės, man rapsą purškint buvo trūkę.
o dabar trūko kitos pusės. Ir aišku, tepalo turbūt nemažai išvarė. Nu, bet dar kol kas neišmetė klaidos, tai susiskleidžiau ir bandysiu važiuoti namo. Šiandien bus tiek. Aišku, gaila biški, kad nepavyko daugiau išliet, nu bet nieko, teks rytoj liet. Buvo išmetę jau klaidą, kad trūksta tepalo, tai rytoj reikės anksčiau atsikelt, nusimt šlangą, važiuoti persispaust ar sudurt, net nežinau kur trūkus. Reiks dviese pasižiūrėti, kur ten trūkus, susitvarkyti. Pradžiai naudodavom kasą, vien dėl to, nes pigesnis būdavo. Dabar įpratom su kasu dirbt, bet realiai tai nematau aš problemos dirbti ir su trąšų barstamoje. Iš tikro gal šiek tiek net paprasčiau. Tik tai, kad realiai čia su kasu šiek tiek švaresnis darbas, pasijungi šlangą ir viskas. O su barstamoje, tai kol įsipurtai tos maišus, kol prasipjauni, tai jeigu dar koks sulfatas, tai išvis visas baltas lieki. Na, bet žinoma, su trąšų barstamoje tai daug didesnis našumas. Galima lėkten į dieną padaryti didelius plotus palyginus. Su purkštu vis tiek, tai stulpą kokią apsuk, tai dar kokia kliūtis. Tie susilankstimai, išsilankstimai, jeigu yra mažesnių laukų, tai susigaišta laiką tikrai. Dar su trąšų barstamoje minusas, kad beriant sulfatą, tai reikia kokybišką. Ir ne tik sulfato, jau visų trąšų. Ir dar ypač, kai 36 metrai technologinės, tai jau ir orą reikia taikyti, kad nebūtų vėjuota, kad būtų geras paskleidimas, nes jeigu prasta granulė, tai tikrai nesuskleis. Marius dar prikabino sielką, šiek tiek apiplovė, tai ten buvo reikėjo prasitiesint lėkštės, susižiūrėjo ryte, reikės atsikalibruoti normą ir kai žemė sušils, pradžius galimės važiuoti sėt žirnių. Naktį nemažai palyja, tai ryte susiremontavau šlangą, nulėkiau iki miesto, kad perspaustų, nes buvo trūkimas per vidurį, tai dabar atvežė kasą dar, tai susimaišysiu ties sulfatą ir po pietų bandysiu važiuoti, nes dabar yra augalai šlapi ir gali būt, kad vėžas labai minsis, tai nenorisi prisidaryti tų vėžų. Kas gerai, kad vėžų iš tikrųjų neprisidaro, atrodo vanduo stovi, bet labai viskas gražiai gaunasi, apačioj yra turbūt padas kietas ir be problemų. Dabar laistau jau kviečius, tai artistas, kviečiai tikrai gerai atrodo. Buvo kukurūzas prieš 2 metus, tai dar yra likusių burbuolių, o pernai pupų. Pupas čia buvo pasėtas, bet labai uždžiovino pupas, tai nieko gero su pupom nesigavo. Gal ten po 2 tonas susirinko ir tiek. Bet kukurūzai čia buvo gerai tada. Kūlėm apie 10 tonų grūdam auginti buvo. Čia gan šlapias laukas, bet pasidarėm patys melioraciją. Nu, ne tai, kad pasidarėm, pasitvarkėm. Tai dabar gan neblogai. Dabar laistymas dadedu dar amino rūgščių po litrą į hektarą, nes amino rūgštys skatina mikrobų ir bakterijų vystymasi. O bakterijos paverčia azotą prieinamą augalam. Čia buvo pasėta grinai po kombaino, tik nusigulė pupas ir sėjasi. Tai yra vietom buvo sielka pasikišus, kimždavo. Bet nieko baisaus, manau, su Magdono nusikuls. Viskas kaip ir normaliai, laistom, be problemų. Turim problemų. Blembački
smyga durpinė ratas ir dabar nežinau, nes bačkoj nemažai turiu. Net nežinau, kaip čia geriau bandyti traukti. Vienas ratas šiaip čia nėra baisiai, bet bačkoj yra nemažai. Klaidą padariau, blemą galvau prašoksiu, tai ta prasme visur taip kieta. Bet dabar jau nežinau net kaip čia geriau daryti. Nes vėža tai negražiai atrodo čionai. Blemą gal išpumpovinėti reikės tą kasą. Net nežinau, kaip čia geriau pasielgti dabar. Labai negerai. Labai negerai. Atsivariau bačką, tai bandysiu dabar perpumpuoti kasą ir su tuščiu žiūrėsiu. Gal ir net pats išlips iš tikro. Pumpuojasi dabar kasas, tai pradžiai pabandysiu biškį atgal minimaliai ir tada šokti priekį su tuščiu. Jeigu ne, tada reikės varyti fendą. Nes bijau, ta prasme, tėvukas sako, iškart varom fendą ir traukiam, bet esu matęs YouTube'ai kaip virsta tokie, tai kažkaip nesinori čia išpumpuoti. Nieko nėra, bet saugiau šiek tiek. Gal ir ne šiek tiek. Walking through a land of peace and harmony, come take me by the hand and join my fantasy, this dream has just begun. Come on and sing with me, I know a certain song, a certain melody goes la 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 la. The magic melody goes la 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 la. Come on and sing with me, just la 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 la. Oh, music is the key, just la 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 la. So it will set you free. La la la. Problema, kad perpylus į bačką kasą, bačkos ratas susmego. Bet tai dabar nieko, prisitrauksiu čia jau normaliai, turėtų išvažiuoti. O pusantrinę bačką padėsim pusantrinį išvažiuoti su Džeisu biškį patrauksim. Nes irgi gan baisiai blemba. Pildau ir akyse smenga, tai baisu buvo, kad neapsivers. Bet kaip ir viskas normaliai. Just a dream, it's not reality and not that what it seems. I'm sure my mind is free like Lucy in the sky. We just go on and fly way up high until the day is done. Just got to hold on to what your heart believes, to see you can go wrong. Inside a land of dreams, we fly to the sun, across the Milky Way and sing our favorite song. And we will show the way. La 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 la. The magic melody goes la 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 la. Come on and sing with me, just la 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 la. Oh, music is the key, just la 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 la. So it will set you free, la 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 la. La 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 la. La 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 la. Kas durniausia, kad aplink visą lauką yra durpynai ir nėra iš kur pasirinkti, kurios pusės važiuoti. Tai tas nervuoja, bet nieko nepadarysi. Šiaip stengiamės tų durpynų nedirbti, bet kartais tenka. Tiesą sakant, su tais durpynais sunkiai situacija yra. Buvau ir fendą paskandinęs, dabar purkštuvą, tai taip jau atsitinka kartais, kad blemba norisi pasidaryti lauką, važiuoti gražiai pirmą ratą, apsivažiuoti, aišku, galėjau vidury lauką prasivažiuoti kelias vėžas, kad būtų mažiau skysčio purkštuvė, bet paskui vėžas netitinka, tai tas, tai taip ir gavosi. Ir kas svarbiausia, dar iš aplink visą lauką vien durpynai, tai
tokia situacija, blemba, ir atrodė gan posausis jisai, bet aišku, dar bazė visa bačka gale stovi, tai vienas ratas susmygo ir viskas. Tada įsitraukėm į bačką, visą skystį ir pats išvažiavau. Nu ir aišku, bačka, blemba, pildžiau į bačką pastačiau tiesiai, tai vienas ratas grinai susinėrė. Tai irgi taip jau, blemba, baisiai akyse matosi, kaip bačka smenga. Matosi, toli yra. Kaip aršiau kalkės. Irgi smygau, tai iš karto apsuk. Nu, toks laukas problematiškas. Bet jisai nėra mažas, 40 hektarų. Tai ir gan ilgas, toks malonus laukas, bet turi savų minusų. Kol viską susitvarkėm, persipumpavom, įsitraukėm bačką, tai kažkur sugaišom valandą laiko. Čia va taip va piešia žemėlapį, kur yra nupurkšta. Čia va šitą balą buvom numeliaravę. Ir kažkur užsikišęs yra drenažas dabar. Nes ana pusė lauko irgi šlapia gaunasi. Nu, pabaigiau aš tą lauką, bet reikės jau tvarkytis jį po kulimo, nes jau problematiškas. Turbūt vienas iš problematiškiausių laukų. Nes anksčiau, kai buvo dar tas drenažas veikia, mes vieną kartą įtvarkėm, gal vėl kažkur užsispaudė ar užsikišė. Ir kai ta bala atsirado, tai visas anas lauko kraštas realiai dabar yra užmirkęs. Tai pasiliejau, kiek galėjau, tiek paliejau. Kalbant apie žieminius kviečius, tai javapjūtės metu turėtų būti apie 6 milijonai ūglių hektare. Tai dabar reiktų susiskaičiuoti, kiek yra kvadratiniam metre, tada pasidauginti, kad sužinot, kiek yra hektare. Ir realiai, jeigu trūksta ūglių, variantas naudoti stabilaną. Bet čia irgi yra tokia rizika, nes jeigu bus sausa arba bus mažesnis kiekis azoto, tai paprasčiausiai tų ūglių neišmaitins ir gausis taip, kad tokia kaip meškos paslauga gali gautis. Tai irgi reikia atsargiai su šituo reikalu žiūrėtis pagal save, pagal planuojamą azoto kiekį atidavimą ir taip susidėlio darbus. Pavyzdžiui, šitam lauke pas mane įsikrūmijimas tikrai geras. Dar stebų neskaičiavau, bet manau, čia tikrai bus pakankamai. Tai čia nereiks naudoti, bet turiu laukų, kur buvo vėlesnės sėjos, tai ten gal ir reikės prasivažiuoti. Dienos šviesoj stengiuosi pasidaryti visą laiką prastesnius laukus, o naktį jau tada važiuoju į geresnius, nes vis tiek dienos šviesoj visai kitas matomumas, o ūkyje turim nemažai ir mažiukų laukų, tai paskui ar mainimam kokiem, ar kam, jie praverčia ir neįmanoma turėti vien gerus laukus. Tuoj gal pavyks pamatyti draugų. Akis žyba, turbūt per kamerą nesimato, bet didelis būrys, labai didelis būrys. Ateina pasimaitinti.
Ir taip biškiai iš šono traukėsi kiekvienu važiavimu. Jie čia negali pereiti kelio, nes anksčiau čia nebūdavo tvoros palei magistralę, tai turbūt praeidavo, o dabar kai yra tvora, tai jie nebegali praeiti. Bet tokie drąsūs, net keista. Kodėl jie tokie drąsūs? Na tai viskas, turim 11 valandų. Šiandien nuo pietų padariau 200 hektarų. Rytoj dar irgi yra lygiai apie 200 hektarų. Ir bus visas pirmas ratas padarytas. Tik greičiausiai kasa kažkiek truks. Dabar nežinau, kiek ten tiksliai yra bačkoj. Bet turbūt kažkiek truks. Tai iki Velykų neišeis susibaigti pirmo rato. Bet tai nieko baisaus, atveš po Velykų ir pasibaigsiu. Šiandien dienelė su nuotykiais. Tai tas įklimpimas sugaišo nemažai laiko. Na bet nieko, būna darbo metu visokių įvykių. Svarbu viskas laimingai, pavyko lengvai išvažiuoti. Tai šis video gavosi vien iš kaso laistymo. Tikiuosi patiko ir toks video. Tai jeigu patiko, uždedam laikus, pasubscribinam kanalą ir iki kitų kartų.